sugrįžau į darbą, truputėlį palsėjau, atsikrausčiau naujus namus, jum parodysiu, kaip visą kraustymosi procesą, kuris buvo labai varginantis ir sunkus, vat Londone čia užknisti tas dalykas, tai kraustymėsi, bet žodžiu, aš jau grįžau į darbą, pasiruošęs tarnybai. Atsiprašau iš kartų už veidą, labai jis labai rytas. Šiandien aš kraustusi, o kraustymasis yra labai toksai jėgų reikalaujantis dalykas ir nervų. Visi emigrantai tą puikiausiai žinot, žinot, kai su baulai lakstyti iš vieno kambario į kitą, žodžiu. Bet dabar kraustusi su draugu į namą ir, žodžiu, pabandysiu šiandien padaryti vlogą apie tai, kaip Londone kraustymas iš vieno namo į kitą ar kažkas panašaus. Taigi lauk Uberio, kad nuvažiuoti iki autobusiukų nuomos, tada jis nuomotų autobusiuką, tada važiuot krautis daiktus, tada sofą bandytų nusipirti, dar po to dažysim, žodžiu, turėtų gautis linksmas blogas. Taip, kad žodžiu, tikras Londono gyvenimas, raportuoja Linas. Laukiu savo Toyota Prius, man atrodo, jis jau čia. Ir čia reikia... A. Mr. Mahmoud, good morning. How are you? Yeah, I'm good. Just Bradford Road to... Nu va, įsinomavau vaną. Toks jaučiuosi tikras mačio menas su vanu. Tai nutariu ir papustačiauti, kai o, tikras vano vairuotojas. O, biškį pasčių, 500 kalorių vieną. Žodžiu, šiandien laukia denelė, dar pamatysite, kiek visko bus. O, Jėzus Marija. Jau, o, emigranto gyvenimas prastas, nekartą taikės iš... Tai žodžiu, kraunam daiktus, viską, nuotaikos blogos, krausytis niekam nepatinka, kažkas bus. Mėgosim ant naro. Labai gerai būtų, kai mes seniai mėgosim. Taip, kad žodžiu, laukite pratesimo šiandien diena. Laukia dar daug darbų. Jeigu mes dar būsim vis tokia laimingi vakare, tai kažkas negero. Nu ką, važiuoju naujo gyvenimo pradžią. Ir nežinau, džiaugtis ar liūdėt, dar neaišku, laikas parodys. Jau iškrovėm, žodžiu, prašau, užėkit į vidų, pažiūrėkit, kaip pas mumis torkelė šiandien. O, šlamštas, šlamštas. O, atsimenat? Tai va, žodžiu, diena dar tik prasidėjo. Dabar važiuosim ieškot sofos, karočia. O sofą pasirodo ne taip lengva rast. Ir netokios jos pigios, kaip atrodė man. Žodžiu, lekiam medžiot sofos. Kaip kėgrįžių sofų. Ir visos jos bus ne mūsų. Labą dieną, važiuojam. Važiuojam, susinervavę. Šiandien geros nuotaikos, mes suprantam, kad blogą turiu į pozityvas, ten visi ten tas, tada kraustumės, suprantat, kraustumės. Nėra, šiandien nėra masoliai, nuotaikos. Masoliai. Taip, kraujas man bėga. Kraujas iš dantų. Tiek iš širdies, tiek iš dantų. Kiek pinigų reikia sumokėti. Ir dar turiu persidėti du kambarius šiandien, dabar važiuojam ne sofą, sofą vakare, važiuojam. Dažų pirt ir ten... Sofa irgi sumovės. Ne! Manęs nėra. You can do it now, I'm gonna be nice, not now. Yes, I look that, horrible. So, okay. All of us the same. Yeah, what, do I look very handsome today? I know Mr. I do. Mr. Handsome. Važiau pirt dažų. Žodžiu. Tikrai nuotaikas ne per geriausias. Varo ir dažų. Galvojame apie baltą spalvą. Ir gal kokį kitą įsirinksim. Važiuojame pažiūrėti. Einame į kultūrą.
Gerbiami žiūrovai, kokius dažus jis rinkti. Aino, pažiūrėsim dar. Va, white, white man. Mūsų Sofytė gardino hausą, džentelmenų klubą, prašau, grįno odą, minkštutė, viską, čiūžinukas. Ką? Nupirkom sofą pas Achmedą. Pas Achmedą nupirkom sofą, nupirkom matrasą. Ir viso. Nupirkom dažų. Dažų pirkom. Teptukų, visokų voliukų, žodžiu, emigrantai nejokingi, žodžiu. Čia reikia sukti kairę. I'm following these two guys. These two guys. How they taking out the mattress? Which one is the power? Don't go to England, kids. Learn in the school better. Yes. Otherwise, you're gonna end up like this. Yeah. Okay. Still filming. Okay. So funny guys, funny guys, very funny guys. Lady with the mattress. Come on, come on, it's not that much left. No, look, hey, stop, stop. You take camera, I'll take mattress. It's okay. No, you're gonna die. I'm gonna die. Well, never say never. Kairė niešti į ranką, bumum. Kairė niešti į ranką, bumum. We have a lot of cash. We're taking from cash machine and we're going to big gentleman, big and black. We're going to buy sofa and we're going to film it and it's going to be in our blog. See you there. That's it. Finished. Taking the sofa. We're going to buy the sofa. It's not heavy, no? Yalla, yalla! Yalla, yalla! Operation mattress. Operation very heavy matter. Labą dieną. Mes vis dar dirbam. Vis dar dažom.
dabar biškį pakrikę. Chill time. Žodžiu, kai baigsim, mes tokie laimingi būsim. Mes greičiausiai būsim ant tiek laimingi, kad mes iš laimės eisim mėgot. Nes rimtai, hebra, nukraustis, kas visi imigrantai patys žino, kad nukraustis, kas nelengvas dalykas dabar dažyti sienas. Žodžiu, nelinksmas tas blogas, bet toks apie gyvenimiškas, žinot, gyvenimiškas, apie gyvenimą tikrą. Remonto darbai tęsis. Nu ką, kad dažai ne...